šita visa masė yra, aišku, iški dažysim, bet viskas neįsigastų. Viskas sumalti, sumalti, tai yra milteliai. Arba apie šaukštelį, tu kartus vanduo, užsigeria, šimtų valgių. Milteliai. Būdo vėlės vietos, žemūkšniai, ir vynai, ir lateliai dabar, šalia to, kad jie gauna, kaip pat. Traktas yra daromas iš žiedų ir atskirti ir būdo vėliau labai. Ir net, bet šitoj vietoj va toks kolėsas. Aš kartais darydavau net ir... Čia aš labai nenoriu krestis. Tai matot, kada taip lengvai atsakinėjai klausimus, paskui čia yra šarlatanizmas. Nes matot, reiškia, tu turi tą trumpą laiką, reiškia, nematęs, kaip atrodo žmogus, ir reiškia, iš jo tai atsirado, reikia pasakyti esminių dalykų. Bet aš, matot, irgi taip apvalai bandau sakyti, dėl to, kad jūs suprastumėt, kad yra, reiškia, tam tikri augalai naudojami, galbūt kažkas gali tikti. 67 metų moterį kamuoja klimaksas. Ką naudoti? Dobilus. Reiškia, prinusirgnusi dobilus pasima raudonuosius ir valgoma šaukštas, du kartus dienoj su medu. Padaro gaiželius ir du gaiželius valgo du kartus dienoj, įsigeria apsultų valgį. Jeigu 67 metų yra klimakteriniai reiškiniai tokie, tai geriausia būtų dobilus. Bet ir medus. 21 dieną. Vienas augalas. Anot Sebastiano Eiko, gebelim švarinti toksinus esant odos problemos gerti šalavijų mėtų pelino. Taip, šalavijų mėtų pelino. Protingas sprendimas, bet šitas sprendimas yra už jiems konstitucijos žmonės. Kada ryžas, razvanotas, atsipražytas, karštas, nešančios žmonės. Tai yra šalavijai, mėtos ir perėjus. Ir iškiai jisai yra šaldantis augalai, kurie skatina šaltumą. Nes kada mes formuojame iškiamišinius, mes turime matyti visokius ir šildančius, kurie galbūt jau nieko nesako, šaldančius dėliau. Bet čia yra tipiškas šaldantysis. Tie, kurie ryžys trasdanoti anksti pražydę karštom kojom, karštom rankom, kurie tipiški kėsenų žmonės, tipus iš kėsenų, iš kūžies. Reiškia, visakytų. Tai va šitas mišinys yra labai geras, šaldavijų mėtų reikalingų. O kitiems reikėtų, reiškia, keisti tą mišinį, dėti kitoks. Aš jau apie keturis pasakiau daug. Ką jūs galvojate apie žaliuosius koktylius, sakiau? Gerai, kad reiškia, jie fermentai geri, jie šviesavo, bet jie neturi kokiais mitybos ir neturi išprovokuoti galvos svaigimų ir senatinių procesų. Reiškia, jie yra gerai, bet kas nors kartu. Arba jūs yra tam tikros dienos, ten pasveikas ar kas nors, nežinau. Bet aš sakyčiau, reikia būti su amžiumi galvos. Jeigu žmogus turi tikslingą dalyką, aš noriu atveikėmės, aš jums sakiau, kad jeigu žmogus pasirėka tikslingai, jūs vegetaro, reiškia, masinį gyvenimą, kur visą kitą, neklausykit manęs. Jis eina tuo keliu, turi ir gali, reiškia, mitybą koreguoti. Bet jeigu jūs nuo pirmadienio nusprendžia, pažiūri ir degė, ir pasako, aš paneįlentu stuknelį, ir pradėsiu vartu žalius koktėlius, tai aš labai neįgėmai yra, reiškia, iš lieto po truputį, jūs keisti mylybą, iš lieto, kaip vaistažulės įvetam vartojant cheminius preparatus, taip ir 6 mėnesių. Ir metų yra keitimas mylybą. Tada bus saugu, normalu ir tada, reiškia, tikrai įprasta. Ne tai, kad vieną dieną išgirdo tą pasakė tas, kitą dieną tą, kitą rūkštinsit dieną, paskui nuspręsit, kad reik šalinti. O paskui pažaliuosit. Garbaus amžiaus žmogus nustoja pabirati už vatėlius. Ką patekti? Tai mirties ženklas. Vienas iš tokių, kad aš negaliu sakyti, bet reiškia, čia yra vienas iš tokių ženklų, kurie atrodo, reiškia, senatvė ateina per inkstų sistemą. Jeigu inkstai pradeda rodyti tokią dalyką, jeigu ten nėra kas nors tokio susijęs operacijos dalyko, tai yra, reiškia, nėra geras ženklas. O ten provokuoti, kad šlatinimas ir didinti, čia reikia maitinančio. Aš šitoj vietoj, jeigu taip žiūrėtų, klausomų yra žmogaus būklės, aš jam duočiau, reiškia, mišinį pantokrinai, tie vadinami ženšeniai, liuterokokai, liauzeinas, liauksinio šaknės ekstraktai. Jie lygiam dalyje maišomi ir duodami po formatinį šaukštelį, tai pakankamai daug, vieną kartą dienu įsigeria gausiai vandenį.
čia yra tie adaptogenai maitinantis, reiškia provokuojantis emociškai atskiras, kas pamaitina vyktų antikščių parengimą, nes jie jau rodo išsiekimą visišką po operaciją. Ir tokiu būdu galima bandyti per tą liniją statinėti, bet čia reikia, kad kontroliuotų gydytojas, nes matote, jų visi adaptogenai, kaip ir ženšenis, reiškia, gali labai stimuliuoti, reiškia, turiu omenyje spaudimo kalkę. Ką galima pasakyti apie žalių, garšų, dilgėlių ir sulčių gėrimą? Gerai, sultis yra visai ne tik mintelis, reikia daryti, bet ir sultis. Bet vėlgi, reiškia, sultis yra skiečiamas. Jeigu jūs sultis paimate vis tiek į baktelį, tai negerai, reiškia, jūs turite išskiesti 1:20. Nu, 1:10, tai reiškia, valgoma šaukto sultis, tai nevandens. Ir viskas, reiškia, nedaryti tokių greitų, stiprių poveikių, reiškia, per sultis. Nes sultis, reiškia, tulžį labai valo, tulžį, nes net į burokėlius kartai žiūrim, kad reikia palaikyti, nesultis. Bet, reiškia, tulžis labai varys. O jeigu tulžis tinginė, jeigu jinai nenori dirbti ir visą kitą, tai būkite saugokit savo tulžies. O jeigu gerai salotas? Viską galima dėti salotas, tik atsiminti vieną dalyką, viską galima. Bet balandas reikėtų dėti labai ir žliūgė labai vertinga ir taip toliau. Bet moteris turi vieną vietą. Moteris stengiasi valgyti, kas neskanu. Jūs dėl sveikatos viską suvalgyti. Atsiminkit vieną, reiškia, jūs paimat salotas, paprastas salotas, kuri yra labai svarbus nerimai ir nerimai gydyti. Reiškia, klasikinė salota, kuri visai būna jau paskui labai apkartus, neišmeskit, susidžiavinkit, tikrai labai geras. Atiskerotika su medum, gerti arbatą jos, kai susidžiavinsit, bet ir baltas lateksas, tas įstus, reiškia kaip guma, nes jisai gumina mūsų kraujagys, ir duoda elastingumą ir mažina uždegimą. Bet šiaip, dabar paimat salotas, ridikėlius, svogūnus, tas, kas skanu, agurkas, kepenų augalas, tas reikmė, o karčioji jo dalis turi priešvėžinės savybės. Įdedat į bendrą salotas ir dalį šitų neskaniųjų, ne, dilgėlė, nuplikyta, kiaulpinė, garšva, visą kitą, įdeda dalį. Duodat paragauti vyrui, ir jeigu valgo, tada jūs valgot. Jeigu nevalgot, tai tada reiškia tikrai netinka. Supratat, čia susiskodis, čia susitraukia, susitraukia ten. Reiškia, skodis turi šnekėti laisvai, jis turi jausti visus skodis. Turi būti vis dėl to darbo, marikaunama informacija, valantis krenčių. O ne tai, kad čia taip susitraukia, nes jūs valgot maistą, čia yra maistas, ne vaistas, maistas. Jūs turite tą salotą suvalgyti, kad būtų skanu ir kad sultis įsiskirtų. Ir jeigu susiraukia čia, susirauks ir ten. Ir neaišku, jūs supratot, kas bus. Arba, reiškia, matot, kai mano dėdė sakydavo, kad, reiškia, kai tada jau darydavo jam tokias salotas, jis sakydavo, aš dabar į tualetą nueinu kaip karvė, reiškia. Visas, reiškia, visas tualetas tokiom tešlom. Sako, aš ir taip dabar atliksiu. Ekologiškos dilgėlės. Ar čia iš patirtinė ekologiškas? Visos dilgėlės yra kvadratų pilvas, kitaip jos neaugs yra. Iš mėgsta žmogų, kuriame kirba. Bet ekologiškumą mes dar turim nemažai. Aišku, matot, mes turime dar Lietuvoje yra vietų. Tiesą sakant, amerikiečiai, kas sako, man labai patinka. Mes taip bijom, reiškia, neekologiškų daržovių visokiausių, neekologiškų vaistažolių ir visą kitą, bet nebijom paracetamolio. Nebijom aspirino. Tai ten nuodų mažai, reiškia, mes valgom koncentruotom dozę. Bet, reiškia, ir jie sako, teigiamas vaistažolių veikimas per viršė jų neigiamą pašalinio, reiškia, užtaškumo rodiklius. Taip ir yra. Augalai daugiau duoda naudos. Negu atneša, susiraškia, sukaupia kažkokias medžiagas. Patikėkit manim, reiškia, aš būsiu toj sferoje ir visą kitą. Todėl, reiškia, amerikiečiai taip sako, mes lietuviai galim taip nesakyti, nes dar turi visokiausių vietų. Tik tiek, kad atsiminkit, jeigu kaimynas degina kokius baldus savo, reiškia, kokius nors, reiškia, oksidinės dervas, nes jis nori pasišildyti gerai, tai jūsų daržovės ir visą kitą, reiškia, turi jas problemų, nes jūs turite susitraukti su gerais kaimynais, prašyti, kad jie reiškia, kuriantų savo trobą gerbį baltomą, reiškia, vis dėlto čia labai svarbus dalykas. O jeigu ne, bėgat nuo šitų ūkininkų, kuo toliau nuo ūkininkų, reiškia, pavojingesnis ne miestas, pavojingesnis yra ūkininkas. Šitą turi žinoti, pesticidai ir herbicidai. Jie purškia į kairę dešinę, kad kopūstai nesproktų, kad kopūstai susisuktų, kad nebūtų kirmėlių. Jie yra patys pavojingiausi.
Vat juos reikia be labai didelio atstumo apeiti. Reiškia, miestas nėra tiek pavojingas, jeigu nėra ten labai su sunkiais metalais. Bet net ir jeigu jūs iš Indijos kas nors buvo, jūs pamatytumėt, jie, reiškia, džiūrėt pankelį, džiavina augalus, reiškia, visam asvalai važiuoja, žiūrėt, duoda, reiškia, vėją, o saulės ten pakankamai. Ir jie valgo, visą kitą, jie net nekreipia kas sunkiai. Gerai, aš daugiau, jau tiek šventos savaitėlės. Aš tik tai noriu pasakyti dar vieną dalyką. Aš noriu, reiškia, iš tikrųjų pasakyti, kad jeigu pradžioj. Kad tai ateina amžius toks, kad jūs ateina klausyti paskaitų apie sveikatą. Čia rodo, kad jau atėjo laikas. Nes jau niekada nepriversi ateiti tų žmonių, kuriems neįdomu. Jie futbolo varžybas ir visą. Tai reikia, reiškia, atsiminti, reikia pasidžiaugti, kad jūs ateinat iš principo. Nes, reiškia, yra žiniai patogesnių variantų, gulėti kažkur. Reiškia, niekur neįti ir visą kitą, gal turėti savo įprastus darbus. Man labai patiko, reiškia, patiko amerikiečių, kur tokia, reiškia, ta Nobelio premija. Ir tų mokslininkų paskui samprotė, kad yra ten neurofiziologai. Jie sako, jie pradeda pasakyti, kad tai, kad mes įsivaizdavom, kad mes sukuriam Dievą patys, reiškia, mes sureikšminam viską patys, mes patys daug ką padaro, reiškia, iš tikrųjų nieko nėra, reiškia, yra tokia versija, mes sureikšminam daug dalykų. Bet jie sako, bet jų mokslinis darbas yra pagrįstas tuo, kad jie gavo Nobelio premiją dėl to, kad žmogus prieš sumastydamas kažką daryti, signalas, kad jisai kažką darys, o jis dar nemasto, ateina anksčiau. Vandat, reiškia, sugalvoju, kad aš pakeisiu ranką, bet aš jau su, net ir signalas, kad aš čia ateisiu ir skaitysiu paskaitą, atėjo aukščiau, negu aš gavau signalą. Reiškia, kad reikia kviečia atvažiuoti ir taip. Vandat, reiškia, koks įdomus, bet čia yra Nobelio premija, čia yra mokslas, tas sako. Vadinasi, mes daug dalykų nežinome. Ir kada pabėgti nuo skarotinių procesų, nuo to, kad, reiškia, nuo Alzheimerio, kad Alzheimeris yra neaiškumas iki mirties. Tai reiškia, bet koks mokslininkas gali susirgti, reiškia, kada baltymas pradeda blokuoti, reiškia, nervinės jungtis. Ir dėl to gali ten būti protingiausias, išmintingiausias ir susirgti su visai tom lygom. Alzheimeris tai yra sudėtingas dalykas, nei čia, nei ten. Reiškia, neštumas, kaip sako, gyvirties, kad išlaikyti, kad stengtis, reiškia, išlaikyti smegenis, reikia judėti kojomis ir mintimis. Ir turėti naujas mintis, nes dėl to, kad ne tai, kad įprasta, aš moku ten apie vaistažuvės kažką, bet aš turiu pradėti galvoti ir apie kitus dalykus, gal keliauti, gal plaukti, matyti gamtą, nes turime maitinti savo gražiais vaizdais, gražiais garstais, dėl to, kad tai yra kino medicinoje pasakyta, turi maitinti save ne tik maistų ir kvapais, bet ir reginiais, ir girdėti gražius garsus. Ir tai yra, ne, susirgsi vis tiek, mes senatvė turėti. Dėl to, bet kai turi prasidėti apie 70 metų ir vėliau, kada prasideda seno žmogaus gyvenimas. Nes nu kvaila būtų, numirti sveika, nuveikti viską. Todėl, reiškia, tik tai pasidžiaug noriu, kad tas atėjimas, tas judėjimas, ir kad, reiškia, kad domėjimasis yra vyresnybė. Kas jūs savo laiką, išklausyti manęs, aš jūs.